yra susijusios su naujais potyriais, toliau nuo namų. Nepažįstamų vietų atradimo, naujų žmonių sutikimo ir naujos veiklos įspūdžiai sukelia džiugesio ir džiaugsmo pojūtį. Kelionė teikiamas malonumas leidžia mums ištrūkti iš esamos komforto zonos, pasinerti į kitokią aplinką ir susikurti neišdildomų įspūdžių. Ką tik įvažiavome į Lazdijų miestą. Lazdijai tikrai įdomus miestas pietų Lietuvoje, Alytaus apskrityje. Taip, šiandien yra rugpjūčio 9 diena ir esame Lazdijose, vėl Lazdijose ir tęsime kelionę aplink Lietuvą. Maršrutą suplanavome, tačiau kaip visada gali būti įvairių ir neplanuotų netikėtų dalykų. Planuojame nuo Lazdijų vykti taip pat pasieniu. Aplankysime keletą didesnių ar mažesnių kaimų, būtent Sangrūdą, Liubavą, kitus kaimus ir miestelius. Taip pat planuojame užsukti į Punską, ir taip pat Vyžainius, kurie yra lietuviški kaimai, tačiau yra Lenkijoje. Ir planas minimum yra pasiekti Vištytį, o jeigu ir pavyks, planuojame vykti iki Kybartų. Toks yra šios dienos planas. Dar taip pat apžiūrėsime Lazdijus, taip pat pakankamai įdomus miestas Alytaus apskrityje, apie 52 km nuo Alytaus, tai yra pietų Lietuva, pietų Lietuvos miestas ir Lazdijai šiuo atveju be abejo yra rajono savivaldybės centras. Miestas pakankamai jaukus, nėra didelis, tačiau tikrai gražus, yra daug lankytinų objektų ir puikių įdomių vietų. Važiuojame apžiūrėti krašto muziejaus. Būtent Lazdijų krašto muziejus įsikūręs viename seniausių Lazdijų miesto pastatų. 1920–36 metais čia veikė Seinų Žiburio gimnazija. Muziejuje įrengta senoji gimnazijos klasė, kurioje pristatoma krašto švietimo istorija, o lankytojus pasitinka kunigas Motiejus Gustaitis. Muziejus atspindi krašto istoriją ir čia eksponuojami archeologiniai radiniai, senųjų žemėlapių kopijos, įvairūs istoriniai dokumentai, o antrame aukšte eksponuojama medžiaga apie Salomėją Nėrį. Lazdijų krašto muziejaus istorija gana ilga ir įdomi. Pats muziejaus pastatas, kaip jau minėjome, yra vienas seniausių miesto eksponatų, tai būtent senoji Seinų Žiburio gimnazija. Ir 1924 metais pirmąjį muziejų Lazdijose prie senosios gimnazijos įkūrė šios gimnazijos direktorius kunigas Motiejus Gustaitis. Sveiki atvykę į Lazdijų krašto muziejų. Tai čia vienas iš seniausių yra pastatų Lazdijuose, kuriuose esate, nes net truputį senesnis negu Lazdijų Šventos Onos bažnyčia. Statytas XIX amžiaus pabaigoje. Iš pradžių čia buvo caro žandarmerija, buvo kalėjimas, daboklė taip vadinama. Vėliau buvo gyvenamasis namas, po to Seinų Žiburio gimnazija. Po gimnazijos čia buvo sovietiniais metais toks bendrabutis, gyveno ten mokytojai. Vėliau įkurtas muziejus. Buvo nuo 95-ųjų toks Lazdijų švietimo kultūros ir istorijos muziejus, o nuo 2004 čia yra jau Lazdijų krašto muziejus. Turime dar 5 padalinius, tai čia vienas iš jų. Kiti padaliniai, nežinau, galiu pristatyti, tai turim Laisvės kovų muziejų čia pat Lazdijuose, toliau Veisiejuose yra krašto muziejus, toliau Kapčiamiestyje Emilijos Pliaterytės muziejus. Gal ir buvot užsukę pasienio keliais keliaudami. Ir turime etnografinę Prano Dzūko sodybą Šeštokuose. Šiuo metu nelankoma dėl statybos darbų. Tai va tiek apie patį tą muziejų.
Jei norit, galit pasėdėti ir suoluose. Visi labai mėgsta pasėdėti. Čia tai mažas, galit gale, tai truputį didesni tie suolai yra. Merkatoriaus, tokio tais laikais garsaus, jisai sudarė šitus žemėlapius ir čia yra pažymėti lazdijai. Matot, 16 amžiuje. Jie vadinasi lodziai. Ir čia yra apie 60 vietovardžių lietuviškų, taip rašo, kad pažymėta. Tai va taip atrodė. Mokslino, tai nupirko jie visą stomatologinį įrangą, tuo tarpu šitą kėdę, White Diamond gamintoja čia yra, ir laivu atplukdė iš Amerikos. Taip, atrodo, ta kėdė nelabai didelė, bet žinokit, jinai yra tikrai labai sunki, sakė, gal 6 vyrai čia įnešė. Taip, ir visi tie likę originalūs tokie instrumentai, nors čia buvo prieš porą savaičių tokia ekskursija, tai moteris pasakojo, pati jinai odontologė, tai sako, čia labai dar va daug ką ir dabar naudojam, žodžiu, iš tų laikų. Tai sakau, per 100 metų kai kas nepasikeitė. Tai 28 iki 31 metų dirbo mokytoja, prašom užeiti jos kambarėlį. Gyveno jinai šiame kambarėlyje ir jį vadino karstu dėl lubų formos, nes jos primena karsto dangtį. Taip. Dirbo jinai čia vokiečių kalbos mokytoja. Visi labai aišku nustemba. Nes aš tai dažnai klausiu, tai gal žinot, ką jinai čia dėstė? Tai gal ne lietuvių, ne, iš tikrųjų tai vokiečių kalba. Jinai čia tik tai baigusi universitetą, žodžiu, ją pasikvietė, nes Matijus Gustaitis numirė. Gana jaunas, kitais metais atėjo kitas kunigas, toks Jonas Starkus direktoriauti. Ir ją pasikvietė pas save čia mokyt. Tai va. Čia truputį reikėtų palaukti, gal kol įsijungs ekspoziciją, tai parodysiu labai įdomiai čia padaryta, taip jau išmaniai. O toliau tai daug informacijos apie patį Matijų Gustaitį. Jis buvo tikrai labai šviesus žmogus, jis tyrimo beje iš Urokų yra Kauno rajone. Čia yra nuotraukėlės, galima pasižiūrėti čia apie jo visą gyvenimą. Jis mūsų buvo išvendintas į kunigus, paskui 7 metus Vakarų Lietuvoje studijavo, apsigynė filosofijos daktaro laipsnį, parašęs disertaciją apie Mickevičiaus knygos sonetus. Čia vat yra jo knygos išleistas, parašė patį pirmąjį Lietuvoje stilistikos vadovėlį literatūros teorijai. Beje, va šitam žaliam pastate, kur dabar lankėme, tai jis prieš 100 metų, kaip sakau, priklausė mokyklai, gimnazijai. Tenais irgi buvo klasės ir tenai Gustaitis įkūrė kambarėlyje pirmą Dzūkijoje muziejų. Na, matome įdomų interaktyvų įrenginį. Iš tikrųjų galima skaityti eksponuojamas knygas. Laikas Dzūkijai kurtis muziejų. Čia Gustaitis, žodžiu, pasako, kad reikia Dzūkijai kurtis muziejų ir kaip tą padaryti, ką reikia rinkti, vat. Kas ir kaip reikia rinkti muziejuje. Muziejininkas buvo mūsų pradininkas. Pabuvoję įdomiame muziejuje, toliau keliaujame po Lazdijus. Na, reikia pasakyti, kad Lazdijų miesto pavadinimas yra vandenvardinis vietovardis, kilęs nuo upelio tekančio pro miestą, būtent Lazdyje. Tai yra kitas Raišupio upelio pavadinimas. Na, taip pat įdomu pasakyti, kad Lazdijų miesto planas yra spindulinis. Centre yra stačiakampė aikštė, kurią jau matėme. Na, o šiek tiek į pietus yra gana didelis miesto parkas. Na, Lazdijose taip pat yra hipodromas ir įdomus faktas, kad hipodromo tribūnai yra suteiktas Didžiosios Britanijos karalienės Elizabeth II vardas.
Lazdijų hipodromas dar vadinamas Dzūkijos hipodromu, tai yra pirmasis ir kol kas vienintelis Europoje, kuriam suteiktas Anglijos monarchijos vardas. Mieste taip pat yra sporto centras, kuris gana aktyviai veikia. Reikia pasakyti, kad būtent tinklinis yra pirmoji sporto šaka, kuri pradėjo garsinti Lazdijų rajoną. Per Lazdijus į Rimiečių ežerą teka Raišupio upelis, į pietus yra Baltajo ežeras, taip pat yra įrengtas pliažas. 3 km į šiaurės rytus yra Metelių regioninis parkas. Į pietvakarius nuo miesto yra įsikūręs Lazdijų kaimas. Taigi, trumpai pabuvoję Lazdijose, tęsiame mūsų kelionę toliau. Užsukame į vieną iš kaimų, tai Salos arba Sala, nedidelis kaimas Lazdijų rajono savivaldybėje, tik 4 km į vakarus nuo Lazdijų ir 4 km nuo sienos su Lenkija, prie siauro ir vingiuoto kelio Lazdijai Galiniai. Įvažiuojame į Rudaminą. Rudamina yra nedidelis miestelis Lazdijų rajono savivaldybėje, tik 7 km į šiaurės vakarus nuo Lazdijų, prie kelio Leipalingis Lazdijai Kalvarija, Sūduvos aukštumoje. Einame susipažinti su amatų centru. Reikia pasakyti, kad čia yra būtent Rudaminos tradicinių amatų centras. Ir galima susipažinti su Dzūkijos kulinarijos paveldu, medžio drožyba, kalvystė, juostų audimo, keramikos subtilybėmis, ir kitais įdomiais dalykais. Amatų centras yra įsikūręs buvusios mokyklos pastate. Rudaminos amatų centras yra Lazdijų kultūros centro padalinys. Ir čia vyksta įvairios edukacinės programos tiek vaikams, tiek suaugusiesiems. Turim raudonėlis, turim čiobrelis, vienoks, kitoks, va šitas labai faina. Tai va, čia mes turim tokią fainą erdvę. Vietovardis galimai yra kilęs iš ankstesnės formos Rudamena, tai yra rudmuo, rūda, dėmė, rūdis, yra vieta, kur rūdinga žemė. Taip pat gali būti, kad Rudamina yra vandenvardinis vietovardis, kadangi pro gyvenvietę prateka Rudaminos upelis. Vietovė yra žinoma nuo 16 amžiaus, tačiau Rudaminos piliakalnyje gyventa jotvingių dar 10–13 amžiais. Tradiciškai apžiūrime bažnyčią, tai yra Rudaminos švenčiausios trejybės bažnyčia, kuri yra šiame miestelyje, 8 km į šiaurės vakarus nuo Lazdijų. Pastatyta po 1757 metų, ir bažnyčia yra ankstyvojo baroko stiliaus. Bažnyčia yra lotyniško kryžiaus plano, dvibokštė su prieangiu, viena navė, dengta cilindriniu skliautu. Joje yra 5 altoriai. O šventoriaus tvara yra iš akmenų mūro.
Lankantis Rudaminoje būtina apžiūrėti Rudaminos piliakalnį. Būtent važiuojame link jo. Piliakalnis yra įrengtas atskiros aplinkoje dominuojančios kalvos viršūnėje. Aikštelė yra ovali, pailga šiaurės pietų kryptimi, 75 metrų ilgio ir 51 metro pločio. O vakarinėme ir šiaurinėme pakraščiuose yra žemesnė, įrengta kalvos šlaite. Ir pietvakarinėje dalyje yra masyvus stambiagrūdžio rausvo granito riedulys. Aikštelė iš visų pusių juosia 2-3 metrų aukščio ir 10-16 metrų pločio gynybinis pylimas. Ir šis piliakalnis yra vienas žemiausių Užnemunėje gyvenusių jotvingių paminklų. Jis įrengtas po ledynmečiu susiformavusioje kalvoje, kurios aukštis virš jūros lygio net 198 metrai, plotis 60 metrų ir ilgis 83 metrai. Ir gynybiniams tikslams piliakalnis naudotas 5–14 amžiais. Pabuvojęs Rudaminoje, tęsime turiningą kelionę toliau. Važiuojame Budviečio kaimo link, tačiau prieš tai užsukame į kitą kaimą, tai Aštrioji Kirsna. Kaimas Lazdijų rajono savivaldybėje, 10 km į šiaurės vakarus nuo Lazdijų. Aštrioji Kirsna yra vandenvardinis vietovardis, galimai kilęs nuo Kirsnos upelio vardo, tačiau jis nepaprastas, nes Kirsnos upelis anksčiau vadinosi Aštra. Todėl dabartinėme kaimo pavadinime figūruoja abudu upėvardžiai. Važiuojame apžiūrėti dvaro, tai yra Aštriosios Kirsnos dvaras, Lazdijų rajone, būtent šiame kaime. Dvaro pradžia 1536 metai, kai raistas prie Kirsnos upelio, vadinamas Aštra, buvo duotas valdyti Bogdanui Bielkai, iš kurio vietovė 1547 metais perėjo Benešui Mlinskiui. Dvaro istorija apskritai yra sudėtinga, jis buvo daug kartų parduotas, pertvarkytas, tai tipiška dvarų istorija. Pavyzdžiui, 1787 metais dvaro rūmai sudegė, nuo 1850 metų dvaras tapo Gavronskių giminės nuosavybė, kurios vienas iš valdytojų, Zygmundas Gavronskis, buvo vienas turtingesnių ir modernesnių Suvalkų gubernijos dvarų savininkų. Jis daug statė, vystė dvarų ūkį. Yra manoma, kad XIX amžiaus viduryje dvaro rūmai buvo rekonstruoti, o amžiaus antroje pusėje pastatyti ir kiti ūkiniai dvaro pastatai. 1940 metais dvaras buvo sovietų nacionalizuotas, ir rūmuose 1945 metais įsikūrė Aštriosios Kirsnos sovietinio kolchozo administracija. 1997 metais Aštriosios Kirsnos dvaras buvo įrašytas į kultūros vertybių registrą. Apžiūrėję dvarą, keliaujame toliau Budviečio kaimo link. Važiuojame į kaimą. Budvietis, tai yra kaimas Lazdijų rajono savivaldybėje, 14 km į šiaurės vakarus nuo Lazdijų, 5 km į vakarus nuo Aštriosios Kirsnos ir 4 km į šiaurę nuo Lietuvos valstybės sienos su Lenkija. Pirmiausia, užsukame į Donato Mazurkevičiaus akmenų muziejų, vadinamą Jotvingių kiemas.
Jotvingiai, dar kitaip vadinti Sūduviais, Dainuviais, Poleksėnais, 1283 metais kryžiuočių sunaikinta baltų tauta, gyvenusi pietų Lietuvoje, vakarų Baltarusijos Gardino srityje ir Lenkijos Palenkės vaivadijoje, kurią dabar primena tik išlikę vietovardžiai ir vandenvardžiai. Dalis likusių jotvingių pasitraukė į Lietuvą. Donatas Mazurkevičius vaikystėje norėjo, kad gimtasis kaimas būtų garsus ir žinomas. Ir dabar pažvelgus į padarytus darbus galima drąsiai teigti, kad meilė istorijai, pagarba senoviai, fantazija ir fizinių darbų šis noras yra įgyvendintas ir kaimas tapo žinomas ir garsus. Tai čia Donato yra gimtasis kiemas. Čia jisai gimė ir čia, kadangi visai pasienis, jų sodyba buvo prie pat sienos, tai čia jo prosenelis iškeldino, liepė per 3 dienas įsikraustyti, tai ką jie galėjo susirinko ir keliavo per žmonės, pas vienus, pas kitus ir galiausiai čia. O jau Donatas pats gimė čia ir jo nuo mažens tokia buvo tikslas, kad į šitą užkampį, čia kur nei su mašina neprivažiuosi tais laikais, kirsniukas miega, o kirsna jotvingiškai tai juodas. Tai va čia simboliškai, tai jis visą laiką norėjo, kad į šitą užkampį atvažiuotų žmonės. Tai va ir jūs atvažiavot į šitą užkampį ir kiti turistai važiuoja. Apie smėlį kaip ambrazyvą ir gręžia tik tai siūlę, ta špilka vidury lieka, gręžia aplink. Negręžia viso tūrio, gręžia, yra nebaigtų kirvokų lieka tas įsėma pirštukas paskui. Jos visos kūginės yra. Matyt, čia įsipležina, į ten siaurėja. Labai daug naudojo, jau po tokia pavargus, kažkur padaužyta likus. Daug naudojo balų vandens labai gyvūnės augmenės maistui, tinklo svarmenys. Tai čia pradzubita akmuo, paskui suprato, kad ne akmenį reikia dzubito iš keramikos daryti. Keli tūkstančiai metų proto minties šuolis. Verpstokas. Pirštais sukdavo smagratėlis toksai. O visai patys pirmieji įrankiai buvo iš titnago. Pati kiečiausia mūsų kraštų žaliava. Pasaulyje kiečiausias deimantas yra 10 kietumo klasėje, titnagas 7 kietumo klasėje. Jis yra kietesnė už geležį. Va jotvingių balų rudos geležis vietinė. Tai šitas yra kietesnis už šitą. Jau paskui geležį. Parvažiavot, aštrioji kirsna yra jotvingiškai kirsna reiškia juoda. O dėl to juoda, kad ištirpus balų ruda tiek vanduo, tiek ledas būna tamsus, rudas, juodas, jotvingis sakė juodas kirsna. Tai va, žodis kirsna yra juodas. Kaip jis nugludinta. Titnaginis kirvukas, peilis, net matom ašmenys atversta. Peilio geležtė. Sterilės antgalis, originalas. Lietuvis darė su vieninteliu sudūrimu. Ir, būdamas girios žmogus, lietuvis paėmė 3 medžio rūšis. Ratlankis iš žuosio, o čia turim ruošinį kabo. Tai jis kietas, bet leidžiasi lenkiamas. Stipinai iš ąžuolo ir stebulė iš pačio kiečiausio medžio, nes ne ąžuolas yra kiečiausias. Kiečiausias yra skroblas. Uosis, ąžuolas, skroblas. 3 medžio rūšys. Lietuvis pažino mišką. Ir čia dar, aišku, dar nebuvo paskalvį, irgi bus kaustytas. Tai va, homo sovietikus, homo lituanikus. Ratas paprastas, bet 2 kultūros. Šitie rieduliai, kurie yra nuridenti. O čia yra rieduliai. Ledynmečio gamyba. Mūsų herbas, jotvingių kiemas, akmuo mena, kadangi per akmenį nepasakome istoriją. Girnapusė, kuri malė dūna kasdieninę, krikščionybė, pagonybė. Šita data yra, šiandien labai koreliuojasi su Volodymyru Zelenskiu. Volodymyro ne kraujo, bet politiškai prosenelis valdovas Volodymyras Didysis tais metais užpuolė jotvingių žemę. Ir ją nukariavo. Jotvingiai mokėjo duoklą laikinai. O po 5 metų jisai apkrikštijo Kijevo Rusią 988, ko dabar nori pasimti Putinas Kijevo krikštą. O po 1000 metų įkūriau jotvingių kiemą. Kirsnos žemė, juoda žemė kirsnos. Čia kaip ir tas kalniukas, bet kirsnos.
Ir kadangi kiemas, tai statinė aptverta tvora. Va, toks mūsų herbas. Nebuvo nei vieno, visi mano paliesti, visi atvežti. Ir kažkokią prasme reikia suteikti. Tai mūsų krašte, aš kitur kaip kalbu, jūs turbūt atvažiavot nuo Visagino iki Šiaulių, tai nėra žodžio būklės. Kaip žirklės, kelnės, daugiau skaita būklės. Nėra. Pas mus yra. Būklės yra buvusios sodybos vieta. Tu ateisi būklės, rasi seną obelį, pamatus, šulnį, rūsį, kas tik išlieka, tai būklės. Ir vadinasi kosmosas arba visata lietuviškai. Tai sudaro ją 5 kolonos, 5 stulpai lietuviškai. Kaip turim Dirnaičių stulpus, čia yra mano 5-lypė, 5 stulpai. Centre angelas, tai Dievo simbolis, Dievo pasiuntinys, angelas sargas, Dievo žinutė, turim jos prisilaikyti, Dievo valios apraiška. Jis stovi statiškai, o kitos 4 kolonos sukasi apie savo ašį ir keičia savo vietą mano vizijoje. Jie supriemintos tais ledynmečio rieduliais, poliais, o padarytos iš girnapusių, iš tų, kur man dūna kasdieninė, šventi akmenys. Ir turi po 5 prasmes. Pradėkime nuo pasaulio šalių, tai yra pietus, vakarai, šiaurė arba senąja kalba žemiai ir rytai. Irgi viskas yra relatyvu. Jeigu aš išeisiu tiksliai į pietus ir keliausiu ir plauksiu kaip Valujavičius per Atlantą aplink Žemės rutulį, aš išlysiu iš žemo šono. Tai reiškia, irgi yra relatyvu, pasikeičia. Tada yra paros ciklas. Rytas, diena, vakaras, naktis. Mes irgi turim savo darbus, rutininius, ryte atsikeliam, įsivažiuojam, vakare reikia nurimti, naktį miegoti, todėl labai nesveika dirbti parom ir naktim, turėtume dirbti pagal paros ciklą, bet dėja, šį laukinis pasaulis žmonės priverčia nesilaikyti to ciklo, tai nieko geriau nesibaigia. Tai va, paros ciklas. Tada turim metų, sezonų ciklą. Labai gerai aprašė čia už Vištyčio gyvenę Donelaitis metų laikus mūsų. Gyvenam gerai platumoje, irgi labai sveika gyventi 4 metų laikais. Pavasaris, vasara, ruduo, žiema. Ir tam tikri darbai, tam tikri organizmo svyravimai. Tai va, praėjom 3 dalykus, tada 4 yra viršui simboliai skirtingi. Matom gaublį, o tas mūsų gaublys, ant kurio stovim. Neaišku, žemyn galva rūgštyn, mums visą laiką čia gerai. Bet tai labiau žymi mūsų rutininį laiką, nu rutiną. Pirmadienis rytas, penktadienis vakaras, savaitgalis ir vėl sukam. Toks einamasis laikas, rutina, lyg nieko nevyksta. Ir turim blogąjį laiką. Pusmėnus į apačią, pragarmėti, pragaras, lietuviškai pragarmėti, prasmegti savo problemose. Būna tiek blogai, kad žmogus net žudosi, visi žinom. Tai tikrai blogai, žmogus pakelia ranką prie save, neišgyvena. Mobbingas, finansai, bankrutuoja, šeimoje problemos, skyrybos, darbe mobbingas, pasaulyje įtampa, karai. Žmogus nepakelia, palūžta. Tai pragaras čia ir dabar, ne kažkada po mirties, bet mes išgyvename. Mini insultą, mini infarktą ir mini pragarus pragyvenam. Aišku, ir mini rojus pragyvenam. Toliau eina skaistykla. Tos problemas išsprendžiam arba net neįkrentam, kaip arka, kaip tiltas, perėti iš blogo krantą į gerą krantą, arba neįkristi, arba įkritus išlipti. Skaistykla perėjimas, apsivalymas, susitaikymas, sprendimas problemų. Ir juos sujungus jie uždaro ratą, duobė ir arka, kaip dangų vaivorykštė. Senoviai žmonės tokie, kur pradėdavo vieni kitiem išspręsti problemą, buvo vadinami tiltininkais. Pagal tą sistemą perėti iš blogo į gerį, tiltininkai. Tokie dar būtų dvasininkai, psichiatrai, psichologai ir turim vieną žmogų, kuris išsaugojo šitą profesijos pavadinimą. Tai yra mūsų popiežius Maximus Pontifex, didysis tiltininkas. Turi šitą dar išsaugojęs savo pareigybę. Didysis tiltininkas. Ir prieinam iki rojaus visiškai palaus rato, kuris rodo begalybę ir tobulumą, sukasi nesustodamas. Tai yra rojus, mūsų geras laikas, galbūt kaip šiandien jūs keliaujat, jums yra geras laikas ir visi jį kažkada turim. Sako, jeigu labai blogai nepergyvenk, tu pagerės, jeigu labai gerai, nesidžiaug per daug, nes gali pablogėti. Toliau apžiūrime kaimą. Kaimo pavadinimas sudarytas iš žodžių būda, tai yra palapinė, pastogė, namelis, tai gali būti sargo ar piemens, na ir vieta, sudurtinis žodis. Kaime yra 3 architektūros paminklai, tai yra Jėzaus Nazariečio bažnyčia pastatyta 1906 metais, Svirnas pastatytas 1803 metais ir Sperskių mauzoliejinė koplyčia pastatyta XIX amžiuje.
Apžiūrime bažnyčią, tai yra Budviečio Jėzaus Nazariečio bažnyčia, kuri yra šiame kaime, Lazdijų rajone, 4 km šiaurė nuo Lenkijos sienos. Bažnyčia yra stačiakampio plano, harmoningų proporcijų, 2 kupolų. Centre yra 3 navos, kurios atskirtos kolonomis. Šventoriaus tvara yra padaryta iš medinių konstrukcijų. Taip pat bažnyčia yra liaudiško stiliaus ir turinti barokui būdingų bruožų. Budvietis ganėtinai senas kaimas. Pavyzdžiui, 1744 metais minimas Budviečio dvaras, 1918 metais buvo įsteigta pradinė mokykla, o nuo 1945 metų veikė progimnazija. Vėliau, žinoma, veikė kitokio tipo mokyklos, ir 2015 metais mokykla buvo uždaryta. Apžiūrime Budviečio dvaro koplyčią arba Sperskių mauzoliejinę koplyčią, kuri yra šiame kaime. Ir koplyčia patenka į Budviečio dvaro teritoriją ir yra dvarvietės gilumoje. Budviečio tvenkinio prieigas iš vakarų pusės. 1992 metais įrašyta kultūros vertybių registrą. Šiauriau kaimo yra Budviečio tvenkinys. Pro kaimą taip pat eina kelias Jusevičiai Budvietis Derviniai. Kaimas, kaip jau minėjome, yra nedidelis, jame gyvena šiuo metu apie 140 gyventojų. Taip pat yra kaimo laisvalaikio salė, kur susirenka vietos bendruomenė. Važiuojame kitą nedidelį kaimą, tai yra Senoji Radiškė, kaimas jau Kalvarijos savivaldybėje, 13 km į pietus nuo Kalvarijos, 1 km į vakarus nuo Naujosios Radiškės. Abu kaimus skiria geležinkelio ruožas į Šeštokai Suvalkai. Ir pagaliau kertame Lietuvos ir Lenkijos valstybinę sieną ir važiuojame link Punsko, taip kaip ir buvome numatę. Iškart prie sienos yra Kreivėnai, tai nedidelis, tačiau lietuviškas kaimas Lenkijos šiaurės rytuose, Punsko valsčiuje, Seinų apskrityje. Virš 90% kaimo gyventojų yra lietuviai. Ir netrukus įvažiuojame į Punską. Punskas yra nedidelis lietuviškas miestelis Lenkijos šiaurės rytuose, Punsko valsčiuje. 85% gyventojų yra lietuviai. Taip pat yra Punios ežeras ir nedidelis Punsko kaimas. Nuo 13–14 amžiaus iki pat 1795 metų kaimas priklausė Lietuvos didžiajai kunigaikštystei. Minimas nuo 1559 metų dar vadinamas Senuoju Punsku. Per Antrąjį pasaulinį karą 78 gyventojai buvo išvaryti į Lietuvą, iš jų 50 grįžo atgal. Apžiūrime bažnyčią, tai yra Punsko švenčiausios mergelės Marijos Dangų Memimo bažnyčia, Romos katalikų bažnyčia Lenkijoje, būtent Punske. Ir pamaldos čia vyksta sekmadieniais, 2 kartus lietuviškai ir 1 kartą lenkiškai. Lenkijos karalius ir Lietuvos didysis kunigaikštis Zigmantas Vaza 1597 metais skyrė bažnyčiai žemės sklypą. Jo įraše buvo nuoroda lotynų kalba, kad kunigu turi būti lietuvis arba lietuviškai kalbantis dvasininkas. Tai neogotikinė bažnyčia ant Punsko ežero kranto, pastatyta iš plytų ir lauko akmenų mūro. Yra iš išorės dalinai tinkuota 3 navų. Į viršų iškylė 2 bokštai po 35 metrus, kairiajame įkelti 3 varpai.
Užsukame į muziejų, būtent šalia Punsko bažnyčios, apsuptas medžių, koplytėlių ir gėlių yra įsikūręs nedidelis muziejus Senoji klebonija. Tai yra architektūros paminklas, na ir jam daugiau negu 100 metų. Pirmoji audinių paroda įvyko 1996 metais. Parodos eksponatai sudarė etnografinį archyvą, jis visą laiką yra papildomas. Eksponatai prižiūrami, tvarkomi, na ir pagal galimybės yra eksponuojami. Nuo 1998 metų veikia apeiginio meno skyrius, kuris kasmet papildomas geriausiais Velykinio konkurso eksponatais. Na, klebonijoje taip pat yra įkurta tautodailės galerija, kurioje savo dirbinius eksponuoja Punsko ir Seinų krašto meistrai, na, žinoma, Lietuvos bei kitų šalių tautodailininkai. Senąją kleboniją ne tik aplanko daug turistų iš įvairių pasaulio kraštų, taip pat čia yra organizuojami susitikimai su mokslo ir kitais įžymiais žmonėmis. Senoji klebonija, žinoma, yra svarbus šio krašto architektūros paminklas, turintis daugiau negu 100 metų. Kaip jau minėjome, muziejus įkurtas 1995 metais. Na ir kiekvieną vasarą čia veikia vis kitokia paroda. Lankantieji gali įsigyti šio krašto, Lietuvos ir kitų meistrų audinių, medžio dirbinių, keramikos, karpinių, paveikslų, pintų daiktų, na ir kitų įvairių suvenyrų ir atributų. Šiame muziejuje jau daugelį metų sėkmingai ir plačiai visuomeniniais pagrindais vykdoma vietinio krašto lietuviškos etninės materialinės kultūros sklaida. Didelis dėmesys skiriamas dar neatrastų vertingų eksponatų nuolatiniai paieškai. Šiame krašte lietuviškų etninių materialinių gėrybių, ypač audinių, yra didelė įvairovė ir aukštos meninės kokybės. Lietuviškoji kultūra Punske yra neatsiejama su šiuo kraštu nuo 15 amžiaus. Vienokiais ar kitokiais būdais ji buvo puoselėjama vietinių lietuvių gyventojų. Na, o po Antrojo pasaulinio karo 1956 metais buvo iškilmingai atidaryti Punsko lietuvių kultūros namai. Na, miestelėje taip pat yra mokykla, tai yra Punsko kovo 11-osios bendrojo lavinimo licėjus. Na ir tai yra vienintelė Lenkijoje vidurinė mokykla lietuvių dėstomąja kalba. Na, taip pat yra Dariaus ir Girėno vardo gimnazija. Kitaip sakant, čia yra keletas skirtingo tipo mokyklų viename komplekse. Kadangi jau pietų metas ir mes užsukame į vietinį restoraną. Tai restoranas lietuviškų pavadinimų Rūta, Punsko miestelio centre prie Punios ežero. Per nepriklausomybės karą 1919–20 metais Lietuvos kariuomeniai teko ginti Punską nuo Lenkijos kariuomenės puolimų. Miestelis kelis kartus Lietuvos kariuomenės buvo atsiimtas. Na, bet kuriuo atveju vietovės istorija yra itin sudėtinga, tačiau aišku tai, kad tai lietuviškas kaimas ir miestelis. Apie 80% gyventojų yra etniniai lietuviai, kalba pietinių aukštaičių arba kitaip vakarinių dzūkų tarme. Punsko kraštas išsidėstęs Sūduvos aukštumos pietinėje dalyje ir Suvalkijos ežeryno rytinėje dalyje. Beveik 80% teritorijos užima žemės ūkio naudmenis, o apie 12% regiono ploto sudaro miškai. Lankantis Punske, žinoma, neišvengiamai reikia apsilankyti ir vietinėse parduotuvėse.
Taigi pabuvoję Punske, apžiūrėję šį miestelį, grįžtame į Lietuvą. Na, džiugu yra tai, kad išties čia daug rūpinamasi lietuvybės išlikimu ir puoselėjimu. Ateitis, kaip žinia, nenuspėjama. Galbūt Punskas kada nors grįš į Lietuvą. Pravažiuojame Naująją Radiškę, tai yra kaimas Kalvarijos savivaldybėje, 2,5 km nuo sienos su Lenkija ir 1 km į vakarus nuo senosios Radiškės. Kaimus skiria geležinkelio ruožas Šeštokai-Suvalkai. Taip pat praeina kelias Sangrūda Senoji Radiškė. Įvažiuojame į Sangrūdą. Sangrūda tai kaimas Kalvarijos savivaldybėje, 12 km į pietus nuo Kalvarijos. Vietovardis yra siejamas su bendrinės kalbos žodžiu Sangrūda, tai yra kas susigrūdė, susitelkę, kitaip sakant, susikimšimas arba spūstis. 1738 metais minimas karališkasis Sangrūdos dvaras. Pirmą kartą Sangrūda minima 1744 metais Vilniaus vyskupijos parapijų sąrašuose. Parapija Sangrūdoje atsirado dėl Lietuvos-Lenkijos demarkacijos linijos išvedimo. Po šių dviejų valstybių karo Punsko valsčius buvo padalintas į dvi dalis. Pietinė su pačiu Punsku atiteko Lenkijai, o šiaurinė Lietuvai. Na ir iš kaimų Lietuvos pusėje buvo sudarytas Punsko valsčius su centru Sangrūdoje. Tradiciškai apžiūrime bažnyčią, tai Sangrūdos Švento kūdikėlio Jėzaus Teresės bažnyčia. Bažnyčia, kuri yra būtent šiame kaime, 10 km į pietus nuo Kalvarijos ir 4 km į šiaurės rytus nuo Lenkijos sienos. Na ir kaip matome, yra dvi bažnyčios stovinčios šalia viena kitos, būtent senoji medinė ir naujoji bažnyčia. Sangrūda yra prie Gazdos upelio, tai yra kairysis kirsnos Šešupės šakos intakas, 15 km ilgio, 26 km šiaurės vakarus nuo Seinų ir 10 km pietus nuo Kalvarijos ir tik 4 km nuo buvusios Lietuvos-Lenkijos administracinės linijos. Užsukame į vandens malūną. Malūnas buvo pastatytas 1910 metais ir jame buvo malami miltai bei karšiama vilna. Sovietmečiu priklausė kolchozui. Dabartiniai šeimininkai 2000 metais nupirko malūną beveik sugriautą ir įdėję daug pastangų viską sutvarkė, išsaugojo malūno vandens krioklį. Na ir pasak šeimininkų, čia buvo pirmoji pirtis Lietuvoje. Pravažiuojame dar vieną nedidelį kaimą, tai yra Raudeniškiai, kaimas Kalvarijos savivaldybėje, tik 4 km į pietus nuo Kalvarijos, šalia kelio į Sangrūdą. Įvažiuojame į Kalvariją. Netikėtai mūsų planas pasikeitė. Dėl lankytinų vietų gausos laikas itin greitai prabėgo ir mes nusprendėme šios dienos kelionę baigti Kalvarijoje. Kalvarija yra miestas pietvakarių Lietuvoje, Marijampolės apskrityje, 18 km į pietus nuo Marijampolės. Miestas yra įsikūręs Kalvarijos kalvagūbryje, altitudė 115–123 metrai virš jūros lygio, Šešupės slėnyje ir terasose. Na, vakariniu miesto pakraščiu eina magistralė Via Baltica, o per Šešupę yra nutiesti 6 tiltai ir tilteliai. Tradiciškai aplankome bažnyčią, Kalvarijos švenčiausios mergelės Marijos vardo bažnyčia, kuri yra šiame mieste, būtent Šešupės upės kairiajame krante. Bažnyčia yra klasicistinė, stačiakampio plano, 2 bokštų, vidus yra 3 navų, na, o šventoriaus tvara yra iš tinkuoto mūro.
Dabartinė mūrinė bažnyčia buvo pastatyta 1838–40 metais. Ja 1843 metais konsekravo vyskupas Povilas Strašinskis. Iš senosios bažnyčios medžiagos buvo pastatyta klebonija. Taip, ką tik atvykome į Kalvariją. Tai yra miestas pietvakarių Lietuvoje, Marijampolės apskrityje, 18 km nuo Marijampolės. Ir tai yra, esame centrinėje miesto aikštėje prie Laisvės paminklo arba Nepriklausomybės paminklo, kuris buvo pastatytas 1928 metais, nepriklausomybės dešimtmečiui paminėti. Na, kaip visada, sovietinės okupacijos metais paminklas buvo nugriautas ir atstatytas 1989 metais. Va, tai tikrai įdomus, kaip visada įdomus faktas. Na, apvažiavome lyg ir neilgą maršrutą, tačiau labai turiningą. Pradėjome Lazdijose ir nuo Lazdijų vykome pro įvairius kaimus ir mažus miestelius. Taip pat aplankėme Punską, kadangi tai yra visiškai netoli nuo Lietuvos sienos, lietuviškas kaimas, tačiau yra Lenkijoje. Ir nuo Punsko iki sienos yra tik tai keletas kilometrų. Na ir taip pat pasienio miestelį Sangrūdą apžiūrėjome, stabtelėjome ir šiuo metu atvykome į Kalvariją. Tačiau planuotas maršrutas buvo kur kas ilgesnis. Planavome nuvykti iki Kybartų, tačiau kadangi tiek daug visko įmanoma pamatyti ir apžiūrėti, tiesiog laikas greitai išseko ir jau yra 4 valanda popiet. Todėl nusprendėme šį maršrutą baigti čia ir kitos kelionės metu būtent vėlgi pradėti maršrutą Kalvarijoje ir vykti iki Kybartų. Toks yra preliminarus planas. Na, gyvenimas toks jau yra, jis visada keičiasi, kinta ir ne viską įmanoma numatyti. Įdomi yra pavadinimo etimologija. Spėjama, kad apie 1655 metus į šias vietas atsikėlęs pabėgėlis Trobius su šeima ir įkūrė sodybą. Vėliau atsirado daugiau gyventojų, todėl kaimas ir pavadintas Trobiais arba Triobiais. Iš jų 18 amžiaus pradžioje išaugo Triobių Kalvarijos miestelis. Vėliau nusistovėjo Kalvarijos pavadinimas, tikriausiai nuo Kalvarijos dvaro, kuris įsikūrė 17 amžiaus antrojoje pusėje. Reikia pasakyti, kad miestelis labai nukentėjo per Antrąjį pasaulinį karą, sudegė apie 70% pastatų, o vokiečių okupacijos valdžia buvo įsteigusi karo belaisvių stovyklą. Senamiestis yra išsidėstęs prie upės, būtent pietryčiuose, o naujoji miesto dalis šiaurės vakaruose. Kalvarijos senamiesčio spindulinis planas susiformavo iki XIX amžiaus vidurio. Centras yra sutvarkytas pagal 1892 metų planą ir yra urbanistikos paminklas. Miesto plotas yra beveik 400 hektarų. 2000 metais Kalvarija tapo savivaldybės centru. 2007 metais Kalvarijos vidurinė mokykla tapo gimnazija. O 2009 metais buvo įsteigtas naujas laikraštis Kalvarijos kraštas. 2023 metų duomenimis mieste gyvena apie 4000 gyventojų. Taigi, šią kelionę baigiame. Kelionės be abejo gali būti tikrai maloni patirtis, kupina nuotykių ir naujų atradimų. Taigi, iki kitų kelionių.